Ciao. Ciao. Tai kaip ir žadėjau, šiandien į Dunojaus deltos akvariumą. Nu ir tuo pačiu muziejų. Tai čia pamatysim turbūt, kas ir galima rasti Dunojaus deltoje. Ir kažkokiu gal ne tik iš gyvūnų, bet ir iš gyvenviečių, antikvarų ir panašiai. Ice House. Geras. Tipo ledą laikydavo, taip. Lydekos, plekšnės matau. Čia kilbukai, plotkės, ešeriukai, karpiai. Žodžiu, paruošimas žuvies, sūdymas. O, basket for salted fish, bucket for brine, vats for salted fish. Čia kai sako, kokią pagavai žuvį, va tokią va, tiek tarp akių. Gražus karpiokas, lydekaitė, o čia dar gražesnis. O tas susirašo. O, čia šitie. Aš į šitus kiek prisismaikščiau savo kojų. Kaip čia vadinasi? Water chestnut. Nes aš jų rasdau daug vandenį ir daug ant kranto. Įdomiai. Bet į tokią smailus ir keitį, tai žinokit, kai užlipi, tai taip smingai koja, belia kaip. Šinais pasakoja, iš ko susidėdavo visas kaimelis žvėjų. Tai iš pačio žvėjo namuko, po to iš ledo saugyklos, iš žuvies saugyklos, iš įrankių, patalpų, tai žodžiu, visa infrastruktūra. Žinoma, ne tik savo pačiam pavalgyti, bet ir treidinti, ir mainytis, ir parduoti, ir kas pagrindė ir buvo Dunojaus deltoje pagrindiniai. Pagrindiniai verslai, tai žvejyba, ir dabar tai yra pats pagrindinis verslas. Čia kai erškėtus traukia. Bučiukai, valtelės, o ir kormoranai. Jo, jų tai pilna, pilna čianais deltoje. Temporary exhibition, ok. Nu, ūdra, jo, man atrodo, mačiau ūdrų irgi. Yra čianais. O, pelikanas. Jo, iš tolo, tai iš arti tai žiauri didelį, bet iš tolo tokie. Nu, matai, kad už kormoraną didesnis, bet šiaip didelį paukščiai. O čia mažiukai. Ką mačiau, aištus irgi matau. Kaip čia, grey heron. Jo, aštų tai irgi tikrai nemažai pasitaiko. O, ir vėžlys. Ta, kurį aš mačiau. Kaip čia jis vadinasi, European Pond Turtle. Valkėtų, čia kaip prašo, kažką tolumoje mačiau panašaus į katę, tai gal ir jo, gal ir mačiau. O lušis, ne lušių, tai tikrai nemačiau gyvai. Nu, bet kadangi čia nais laikina ta paroda, tai kaip suprantu, ne Dunojaus deltos jinai paroda. Nes tigrų nemanau, kad yra. Nu, jeigu yra dėl to tigrų, tai I'm out. Leopardas. Jūs irgi Afrikoje mačiau, bet jūros vėplyšenais, kaip suprantu. Turėčiau gal, jų gal ir yra dėl to, nes tiek juodoja jūra.
Edo Jiro, žinau, kad yra delfinų. Tai turėtų ir šitų būti. Tai būtų reikalų. Va, o aš tai šitų pagavau. Nu čia karšis. Karšis, mažiukai karšiai. Tokių pagavau iš viso 5 ar 4 savo kelionį. Nu ir viskas, ir ne vieno neišsikepiau. Nes buvo naktis. Karosai. Neblogi tokie. Na žinoma. Dinovos pasididžiavimas tai erškėtas. Bet huso, va beluga. Beluga yra huso. O tada dar yra Stellarus, Stary Sturgeon, Danube Sturgeon, Stellar. Tai matomai beluga ir erškėtas turi skirtumą. Čia kažkokia atmaina, porušis. Tai beluga bus šitas. Šitas bus beluga. O šitie va, kur su tokiais šarvais kaip drakonas, tai bus erškėtai. Ir jų nosis smailesnė, kur kas smailesnė. O šitie tokia bukesnė, nosis bukesnė, tai čia bus va beluga. O kokia smailė nosis. Sau. Erškėto ikrai, kilogramas. Aišku, ten turbūt gal irgi priklauso, bet kažkas apie 10-20 tūkstančių svarų. Jo, dar Gordonas Ramsis buvo padaręs video, kaip vieną prapjovė ir išėmė ten kelis kilogramus ikrų. Bet juos augino ten baseinuose 10-20 metų veisė. Graži žuvis. Kai geras. Lys galima. Na ir žinoma raudės, bei šitie tritonai, kur kibo ir gadina visą kliovą. Kaip jie čia vadinasi? Ruffle, Grimail, Ruffe. The roof courses fresh water. Jo, tai va čia šitie parazitai neleidžia žvejot. Oh, shit. Kai dydžio. Gerai. Karpiokai. Mes panašų su Edvinu ištraukėm iš tinklo. Rimtai panašų. Savo, veidrodinis. Gigantai. Jau čia tokie ekskliuzyvai. Čia, kaip rašo, yra White Tip Reef Shark, tai balta vadegis, rifo ryklys ir jis tai kur randamas Indo-Pacific, Indijos vandeninė, čia turbūt taip suprast.
žmogui nepavojingas, nebent žmogus pats puola. Ir kadangi jo tokia forma gan siaura, sugeba įlysti visokius urvus ir medžiojais taip. Nemažai oktopų, pagrindinis maistas oktopai. Tai aštonkoji ir panašiai. Ir medžioja naktį, o dieną daugiausiai ilsisi. Ir va tai va, žvairuoja, stebia aplinką. Eik tu sau, kai dydis. Tokį tai čia išluto meškelės yra reikalų. Nu bet čia kaip suprantu, ne Dunojaus žuvys. Kažkur iš vandenyno ištrauktos. Gerai atrodo. Eik tu sau, kai geras. Morena gerai atrodo. Tokia agresyvi. O, klasiko šiandien yra piranija. Nu, visai fainas muziejus, ne per didelis, bet ir nelabai ir mažiukas. Paluoti karpiukai, visokie karpiukai. Nusipirkau žemėlapį, kadangi mano silpnybė yra žemėlapiai. Tai turiu Dunojaus deltos žemėlapį. Kai grįšiu į kambarį, tiksliau parodysiu visus kilometražus. Šitai gerai viskas surodyta ir surašyta. Ko net kitur nelabai yra informacijos. A, nors truputį klydau dėl tų belūgų. Nes va, Life Circle biškį kitoks yra nuo ikrų. Tada jie tampa tokie early stage. Su tais ašmenimo nugarėlės. Tada jie po truputį lygėja. Ir tada gaunas toksai visiškai suaugęs. Ir va, čia nais rodo, kur anksčiau. Iki 92-ųjų dar buvo galima jų sutikti, sužvejoti. Tai čianais Serbija, jo, Serbija, Rumunija. Čia manau turėjo ir užtvankos įtaką. Nors užtvankos pastatytos 60-aisiais, 70-aisiais, bet iki 92 dar galėčiau sugauti belugą. Nu bet šamas tai tikrai įspūdį daro. Gigantas. Taip, saugomas teritorijos. Mhm. Nu, pro kai kurias praplauksiu. Bet žiūri gražus paplūdimiai. Kas toliau? Paukščių kolonijos. Tourist roads are navigable ways. Mhm. Šitą irgi neplauksiu. Šitą biškį plauksiu. Šitą neplauksiu. O, čia plauksiu. Čia plauksiu. A ne, čia neplauksiu irgi. Čia irgi neplauksiu. Žodžiu, visas turizmas tai susidaro. Na, šitas iš dalies vidurys. Nei San Giorgio, nei Čilės atkarpa nėra turistinė. Nors sakoma, San Giorgio atkarpa yra pati gražiausia šita atkarpa. Tai bus įdomu. Jo, iš tiesų, tai čia, ta prasme, turint kokį kateriuką nusibaidarę, tai čia labai daug reikalų tiek išnaršyti. Bet turint kokį kateriuką, tai iš dalies čia galima tiek visur išplaukėti. Ta prasme, čia tiek daug kanalų. Tu gali nuo vieno taško pasiekti bet kokį tašką smulkiais kanalais. Nėra jokių apribojimų, tai... O gamta, tai čia kosminė iš viso čia.
paplūdimiai, tvirtovės, kopos. Nerealiai, nerealiai čia. Tai jis norėčiau tokį padaryti ekskursiją, kelionę, susirinkti kateriuką, surinkti kokio, nežinau, 3-4 žmonių grupelę, savo draugus kokius ir va, išplaukti, tarkim, nuo kokio Ingolštado ar Regensburgo, nuo vokiečių, atplaukti čia į Dunojaus deltą ir viską ištyrinėti. Tai toksai būtų antras praplaukimas Dunojaus, tik jau su kateriu. Tai būtų tikrai įdomu ištyrinėti tas vietovės, kur nepraplaukiau su baidare. Nu, pagrindė tai delta, nes delta yra gražiausia. Kai gerai atrodo 10 tūkstančių metų prieš Kristų. Delta. Tulča. Visa įlanka. Žodžiu, nieko nėra. Visiškai. Paskui jau 9 tūkstančiai. Jo, va, biškė. Ta prasme, susidaro sluoksnis. Jau Dunojus iki čia dateka, iki Tulčos. Paskui va dar išsiplečia. Tai realiai iš dalies toks kaip ir faktorius, kad juodoji jūra senka. Arba dar čia užneša visokio sano, nu žodžiu. Tai čia apie 7000 prieš Kristų. Tada jau tarp 7 ir 2 jau visai išsikeroja į 3 atšakas. Ir 2000 prieš Kristų ir dabartis. Tai va, kiek visko išsikeroja. O prieš 10 štukų nieko nėra. Vanduo visur aplinkui. Įdomiai. Dunojaus delta. Tai sakau, šiaip tai būtų tikrai man idėja, ta prasme, apie tai galvojau ne kartą, kad tikrai norėčiau su draugais atplaukti iki Tulčos ir tada su kateriu čia viską ištyrinėti. Čia tiek daug yra ką pamatyti, viskas sužymėta, keliukai, kanalai sužymėti. Šiaip nuo Regensburgo iki Tulčos turėtų būti apie 2400 km. Nuo vokiečių iki čia, tai kas maždaug, manau, realu padaryti per mėnesį laiko. Na ir tada dar kokias 2 savaitės skirti visai deltai. Būtų žiauriai fainai, ta prasme. Įdomi kelionė būtų. Nebūtų iššūkis toks, kaip kokį dabar aš turiu, bet tokia kaip pažintinė kelionė, tai tikrai būtų super. Mano, kai silpnybė žemėlapį, tai būtinai turėjau nusipirkti. Kas, dėl ko aš pirkau šitą žemėlapį, kas man čia nais įdomu ir patinka, kad čia yra pažymėta kilometrai. Niekur iš dalies nėra skaičiuojama šitų atkarpų kilometrai. Tai yra Čilės atkarpos ir San Giorgio atkarpos niekur nerašo šiaip kilometražo. Rašo tik su linus, pagrindinės. Tai vadinasi, kai aš grįšiu, čia bus, aš dabar esu 38 mylioj, jeigu sufokusuos matysit, 38, paskui 37 eina, tai aš grįšiu iki 43 mylios, tai čia nais 4 mylės atgal, grubiai 8 kilometrai, nu tiksliai, aš tiksliai susiskaičiau prie Google Maps'us, tai man čia 8 kilometrai. Ir tada iki juodosios jūros man yra 115 km. Tik įdomu tai, kad aš kaip pamačiau, žiūrėjau, čia nais tikrinau tą deltą, čia rašo 5 km, bet kur nulis, tai nerašo. Tai kažkaip taip įdomu, čia rašo nulis limba. Tai ir čia tai sunku pasakyti. Bet kokio atveju aš šito visą atkarpą, kai irkluosiu, būsiu įsijungęs navigaciją, tai tiksliai matysiu, kiek per kiekvieną dieną nuirkluoju, nes navigacija jungta rodo pėtsaką. Įsijungi pėtsaką per Garminą ir rodo, kiek per tą dieną nuirklavai.
Na ir tada čia nais, kaip paskui, šitą visą reikalą. Taip pat ir čia nais. Čia jau skaičiuojasi myliam. Tai taip pat tas įdomus faktas, kad čia myliam. Čia kilometrais. O čia San Džordžio irgi kilometrais. Tai žodžiu, surinksiu tikrai 3000 km pagal planą. Turėtų viskas būti gerai. O vat tos va raudonos linijos. Tai čia, kaip suprantu, gal populiarus kažkokie maršrutai. Ką čia rodo? Jo. Tourist roads on waterways in Danube Delta. Tai va, vien kiek yra tų maršrutėlių, maršrutuzėlių, kiek galima išraizgyti, aplankyti, iš vieno taško visai kitą nuplaukti. Belekas, belekas, tokia labirintai visiškai. Tai va, šitą tai aš norėčiau padaryti kada nors ateityje. Tikiuosi ir padarysiu. Tai lėkiu aš ilsėtis, ačiū, kad buvot šiandien su manim. Rytoj prasideda plaukimas. Ir ar dar turėsiu laisvadienio, gal ir turėsiu, nežinau. Turbūt tai labiau priklausys nuo oro. Ne tiek, kiek nuo lietaus, bet nuo vėjo. Jeigu reikės laukti gero vėjo išplaukinti į jūrą, tai lauksiu. Nebus kur dėtis. Taip va. Sumatysime rytoj. Ačiū, kad prenumeruojat. Ir čiau.